лито. Kas perima kamuolį to? Vyrai griūna man kamuolį. Dar vienas perdavimas. Dar vienas perdavimas. Dirbam. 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 Kur gynyba? Opa. Dengia taurim agresyviau, vyrai agresyviau žaidžiat. Kaip jūs kovojat? Nedai. Greičiau pasas, Nedai. Pasa. Perdavimas. Pasa, Nedai. Greičiau perdavimai, greičiau. Balti visai nesiginat, vyrai. Kur jūsų gynyba? Kur jūsų gynyba, vyrai? Agresyviau, griūnat ant kamuolio. Griūnat ant kamuolio. Ant kamulio turit nugriūt. Oi, balti silpnai ginasi. Gerai, šaunuolė juda judi. Darysite atsispaudimus. Jeigu neapsiginat. Dirbat, dirbat, dirbat. Vyrai, kamulio perimti negalit. Vėjau, vėluoji. Gyti kamulį pasim. Pasim tą kamulį, griūk ant kamulio. Atimkit kamulį, jie mažesni. Richardai. Dirbi, dirbi, dirbi. Vėjau, paimt kamulį. Oi, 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 nesugebat atinti kamulio. Griūnam, vyrai, griūnam ant kamulio, griūnam. O taip, ryčkai imi kamulį. Gerai, balti puola, gerai, šaunuolį, toliau perdavimai, toliau perdavimai. Pirmin, pirmin, pirmin. Opa, gerai, gerai. Gerai, gerai, griūnam ant kamulio, štai taip, gerai. Nedai, bauda, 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 negalima už nugaros griebti, bauda. Nedo kamulys. Nedo kamulys. Žaidžiam toliau.